ekspertai pataria. Sveiki žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Atšilus orai žmonės vis dažniau tampa uodų, mašalų ar erkių taikiniu. Norint išvengti šių gyvų įkandimų ir galimų sunkių pasiekmių, naudojamos įvairios atbaidančios priemonės, vadinamos repelentais. Kaip tinkamai pasirinkti sau tinkamiausią priemonę, mes kalbėsime šiandien laidoje. Na, o pokalbį su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento produktų vertinimo skyriaus vedėju Sauliumi Majumi. Labadiena, Sauliau. Labadiena. Ar jau puola visi šie gyviai žmonės? Manęs asmeniškai ne, bet iš kolegų girdėjau ir draugų girdėjau, kad taip. Kokia čia jūsų paslaptis, turite kažkokį specialų imunitetą? Ne, neturiu specialaus ir nieks neturi. Taip. Paprasčiausia dar neteko nei žvejoti, nei grybauti. Ir gamtoj dar pabūti, ne. Suprantu, kalbant apie priemonės, kurias galima rinktis, taip pat svarbu žinoti, nuo kogi mes čia norime apsiginti. Tai aš minėjau uodus, mašalus, erkės, ar tai yra viskas, ar yra ir kitų vabzdžių, nuo kurių repelentai egzistuoja ir mes galime juos naudoti? Taip, iš principo repelentai, jeigu baido uodus, tai iš dalies baido ir erkės, ir visus kitus vabzdžius, ir muses galbūt, ir bites, ir vapsvas, bet ką, bet kokius vabzdžius baido. Tačiau iš esmės mums reikėtų gintis tai nuo uodų ir nuo erkių. Nuo kitko, ko gero mes nesiginam. Išskyrus tai, kad įkandus ima niežėti, kokie pavojai slypi po tokiais įkandimais? Jūsų klausimas toks įdomus, sakyčiau. Iš esmės, tuos repelentus, tai yra vienas iš daugybės biocidinių produktų tipų, būtent skirtus uodams ir erkiams atbaidyti, galima būtų skirstyti, sąlyginai skirstyti. Tai oficialiai jie nėra taip skirstami, bet sąlyginai į komforto repelentus ir būtinuosius repelentus. Lietuvoje, skirtingai nuo kai kurių kitų valstybių, uodai neplatina ligų, tai reiškia uodo įkandimas sukelia diskomfortą. Jautriem žmonėm gali būti ir išberimas, tai yra patinimas, ir neštėjimas. Tačiau tai yra komforto klausimas. Tuo tarpu erkės Lietuvoje platina vieną sunkio, kitą labai sunkią lygą. Tai yra laimo lyga, kuri negydama baigėsi gana liūdnom pasekmėm po kažkiek metų. Vieniem greičiau, kitiem vėliau. O erkinis encefalitas, jeigu jau užkrata gavai iš erkės. Paprastai labai sunkios komplikacijos ir mirtis yra dažnos, tai šiaip jau ne kiekvienam aišku ir ne kiekvienam rajone, sakysim, nors ir vienam iš šimto, bet nieks ko gero nenorėtų būti to vienu iš šimto. Tai reikėtų saugotis. Kokios yra apsaugos galimybės, iš ko žmogus gali pasirinkti? Apsaugos galimybės visų pirma turėtų būti kitos, nebiocidiniai produktai, nerepelentai. Nes repelentai tai dažniausiai yra chemijos produktai. Sakysim, komforto, jeigu yra komforto poreikis, apsauga nuo uodų, taip, tai drabužiai paprasti. Nu, pačiam būti švariam, aiškiam, nes jie dažniau prakaito kvapą pajunta ir atskrenda. Nuo erkio apsauga irgi yra visiem žinoma. Tai yra aptemto, sakysim, kelnes, nes ir kelnes reikia, pavyzdžiui, batus susikišti. Jeigu čia ypač dažniausia, tai yra, kai eini per aukštą žolę ar krūmus, dažniausia kaip žvejyba, turizmas, grybavimas, panašiais atvejais. Taip. Ir jeigu odai dažniausia puola pavėsi ir vakarėjant, tai erkės bet kurio poros metų puola. Taip. Taip. Vienas priemonės, kiek žinau, yra naudojamos purškiamuoju pavidalu. Kai kurie žmonės naudoja įvairias žvakes, smilkalus, kvapus. Kiek tai yra veiksmingos priemonės ir kuo čia jos skiriasi? Sakysim, dėl smilkalų pakomentuot daug negalėčiau, aš nelabai aš žinau, kiek jie yra veiksmingi, tačiau purškiamos, sakysim, priemonės, tepamos priemonės,
Tai taip, jeigu tai yra autorizuotos Lietuvoje kaip biocidiniai produktai priemonės, taip, tai yra veiksmingos priemonės. Teisės aktai reikalauja, kad kiekvienas biocidinis produktas, o kaip minėjau, repelentai yra biocidiniai produktai, vienas iš daugelio produktų tipų, privalo būti autorizuoti prieš juos parduodant ir prieš naudojant. Reiškia, neautorizuoti ir naudoti negalima. Taip, tai prieš tai, kai jis, tas konkretus produktas yra autorizuojamas, yra įvertinamas jo poveikis galimas sveikatai, aplinkiniams, gyvūnams ir efektyvumas. Taip. Kaip tas efektyvumas yra matuojamas? Efektyvumai tyrimai yra gana įdomus, ten, sakysim, yra uždaros dėžės toks bandymas standartinis, reiškia, nuo odų apsaugai, nuo erkių nėra standartinio. Taip, ten įkišama ranka, reiškia, į tokią dėžę uždarą, kurioje yra alkaniai vodai, reiškia, ir be repelento ir su repelento. Ir žiūrima, reiškia, tam tikrą laiką, kiek tų odų bandys nutūpti ir bandys, reiškia, įkasti. Taip, yra tokie metodai. Tačiau jie tos realios, sakysim, realių sąlygų gyvenimą nelabai atitinka, reiškia, nes taip, tokios didelės koncentracijos tų odų realiam gyvenime nėra. Nėra, taip, o ir eksperimentas taip, ne pats maloniausias žmogui, kuris jie atlieka. Taip. Ten yra savanoriai, jiems pakankamai gerai yra mokama už tai. Taip. Skaičiuojant, tarkim, naudą tokio repelento, vis tiek yra tam tikras procentas išvedamas, matyt, nuo kiek procentų įkandimų apsaugotų šis repelentas taip, tinkamai naudojamas. Taip. Iš esmės, jeigu nuo odų, iš tikrųjų, reikėtų atskirai kalbėti apie apsaugą nuo odų ir apsaugą nuo erkių vis dėlto. Sakau, jeigu apsauga nuo odų, tai ten niekas negarantuoja, reiškia, 100% apsaugos. Nu, nebent į celofaną susiviniosi, plyšių nepaliksi. Tai, va. Tai į storą pakankamai. Taip. Repelentai apsaugo faktiškai beveik 100%. Tačiau irgi tam tikrą laiką apsaugo. Ja. Priklausomai nuo to, kas yra veiklioji medžiaga, koks chemikalas arba koks augalo ekstraktas yra ir kokia jo koncentracija, tai ir apsaugo ten eina kalba apie valandas. 2 valandas, 4, 6 jau rimtesni apsaugo net iki 8 valandų. Realiai nuo odų. Tačiau, sakau, odams atbaidyti pakanka mažesnių koncentracijų. Erkiamgi atbaidyti paprastai trumpesnį laiką. Tas pats repelentas, sakau, jeigu tinka odam, tinka ir erkiam. Bet apsauga nuo erkių yra, kaip sakiau, yra žymiai svarbesnė mums. Odai tai kas? Nu, į kas? Nu, na, ganėtinai nemalonu. Mikrogramą ten kraujo išsirps, jeigu ten 20 odų, taip, taip. Būna jautrių žmonių, odų įkandimams būna jautrių žmonių, ten, sakysim, ta vieta ir patinsta, ir niešti, ir iš tikrųjų, tai, bet tai yra komforto klausimas. Tol, kol Lietuvoje odai neplatina jokių lygų. Taip. Kai kuriuose valstybėse, reiškia, ta apsauga nuo odų, kur odai platina lygas įvairias, tiek seniau įprastas, tiek egzotinės. Taip, tai yra irgi labai svarbu. Sakysim, ir dėl erkių, tai taip, iš tikrųjų tai yra svarbu. Ir tiek koncentracijos, tiek labai griežtas laiko laikymasis. Jeigu etiketėje parašyta, kad efektyvus, pavyzdžiui, 2 valandas, tai tiek ir bus, bet ne daugiau. Daugiau galbūt irgi bus efektyvus, bet to nereikėtų pasitikėti. Taip. Kaip veikia repelentai? Visai, kai man būdavo smalsus sužinoti, kodėl nuo tam tikro purškalo tie vabžiai nesiartina. Kvapas nepatinka, ar kas taip, yra? Būtent taip. Kaip mums tam tikri kvapai nepatinka ir jeigu galime mes kokios nors mums negerai kvepinčias vietos išvengti, mes jas ir išvengiame, taip ir odai lygiai taip pat. Ir erkės taip pat. Sarkiam, yra šiek tiek sudėtingesnis atvejus, jos tos tam kvapai šiek tiek mažiau jautrios yra. Tai, sakau, ten ir šiek tiek ir didesnės koncentracijos reikalingos ir trumpiau veikia. Taip. Kalbant apie sudėtį, kokios tos veikliosios medžiagos sudėtyje turėtų atsirasti ir kiek jos yra pavojingos? Taip, jeigu biocidinis produktas yra autorizuotas, tai naudojant pagal paskirtį, tą labai norėčiau pabrėžti, naudojant pagal paskirtį nėra pavojingo. Taip. Tai dažniausiai labiausiai įprasta visame pasaulyje, taip pat ir Lietuvoje, yra iš naftos produktų
išskirta veiklioji medžiaga, trumpai etiketė įrašo DEET arba dietiltolamidas. Tai yra kai kurios kitos, kai kurie kiti chemikalai, šiek tiek rečiau, nors dabar jau ateina į Lietuvą ir kiti dalykai, net augalų ekstraktai, sakysim. Tai lavandų aliejus yra toks dalykas. Taip. Jeigu žiūrėsim, kas yra Lietuvoj, tai iš esmės biocidinių produktų, būtent šitų repelentų su tuo DEET yra 21 iš 45, tai apie pusę. Sakau, pasaulyje labiausiai paplitęs ir Lietuvoje taip pat. Su kitais chemikalais yra dar apie 20, su geraniuoliu ir lavandų aliejumi iš viso 4. Tai čia yra skonio reikalas, reiškia. Žmogaus ar nesiskiria tarpusavį poveikis? Skiriasi be abejo, skiriasi. O pagal ką tuomet rinktis? Pagal kainą, pagal buteliuko spalvą, pagal kvapą? Taip, būtent taip. Čia yra platus pasirinkimas, tik tai vis dėlto reikėtų pasižiūrėti. Svarbiausias yra kriterijus toks. Kelioms valandoms norim apsaugoti, reiškia. Po to visa kita. Kelioms valandoms. Žinom, kad išeisim trumpam, reikia ten porai valandų. Galim imti tos repelentus, kur ir parašyta, ten apsaugo nuo 2 iki 4, pavyzdžiui, valandų. Jeigu norėsim ilgam laiko arba į turistinį žygį susirengiam, ne, tai ko gero patartina imti, kur apsaugo 8 valandas. Rečiau naudoti reikės. Taip. Tada jau dažniausiai bus cheminės priemonės. Aš klausytojams priminu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbame apie tai, kaip apsiginti nuo vabzdžių, nepaslaptis, kad atšilus orui žmonės vis dažniau tampa tiek uodų, mašalų, tiek ir erkių taikinių, tad kaip jį tinkamai pasirinkti savo priemonės ir apsisaugoti nuo įkandimų, kurie kartais gali baigtis ir sunkiomis pasiekmėmis. Kalbame šiandien laidoje, mano pašnekovas, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento produktų vertinimo skyriaus vedėjas Saulius Majus. Padarykime trumpą pertrauką laidoje ir pratęsime pokalbį jau visai netrukus. Ekspertai pataria. Tęsime laidą Ekspertai pataria, Darius Matas prie mikrofono. Šiandien kalbame apie tai, kaip apsiginti nuo įvairių vabzdžių, kurie vis dažniau puola žmonės atšilus orams. Mano pašnekovas, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento produktų vertinimo skyriaus vedėjas Saulius Majus. Aptarėme, kokių priemonių egzistuoja rinkoje ir kodėl svarbu vis tik apsisaugoti nuo kai kurių vabzdžių įkandimų. Man smalsu sužinoti. Jūs minėjote, kad skiriasi priemonės ir pagal tai, kiek laiko apsaugo jos nuo vieno arba nuo kito vabzdžio arba nuo visų. Ar negalima persistengti ir padauginti tam tikro repelento? Na, tarkim, rašo, kad 2 valandas galioja. Aš kas 2 valandas vis purkšęs, o galbūt ir daugiau, nes matysiu, kad netaip veikia, kaip norėčiau. Ar yra ta riba, kur jau tampa pavojinga šita priemonė? Tai be abejo. Iš tikrųjų, ta riba yra šiek tiek, gal neturėčiau taip sakyti, reiškia, tačiau ta riba vis dėlto yra, jeigu etiketė nurodyta, sakau, jeigu, visų pirma, tai reikėtų pažiūrėti, ar tai autorizuotas ar teisėtas Lietuvoje biocinis produktas. Taip. Mes tą dalyką, reiškia, esame vertinę ir ta riba, sakysim, ten veikia 2 valandas ar ten 4 valandas, reiškia, tai automatiškai galima būtų lygiai ir purkštis šiek tiek daugiau. Taip. Iš esmės yra įvertinti blogiausia realiai galimi atvejai, vis dėlto tai įvertinimų tokia procedūra. Na, tai net jeigu panaudosi žymiai daugiau, nieko neturėtų atsitikti. Tas yra įvertinama, reiškia. Taip. Vis dėlto nereikėtų perdozuoti, nes daugiau tai nereiškia, kad geriau, iš tikrųjų. Yra arba efektyvus, arba neefektyvus. Reiškia. Jeigu įteisintas, autorizuotas ir privalo būti efektyvus, nes tyrimais tai yra įrodoma. Reiškia. Jeigu kartais žmonės nusipirktų, reiškia, kokį neefektyvų turėtų mums pranešti, iš karto kiltų klausimas, reiškia. Ar tie tyrimai teisingi buvo pristatyti, jeigu ką, tai būtų nebeteisėtas biocinis produktas, panaikintumėm tą liudėjimą. Kol kas nesam girdėję apie įteisintus, autorizuotus biocinis produktus tokio atsiliepimu, tai taip. Pasitaiko rinkoje įvairių, žinot, yra turgus, yra internetas visagalis, reiškia, ten
pats esu nekartą matęs, kartais net ir parduotuvėje pasitaiko. Taip. Vat jau tokie biociniai produktai, ar jie nekenkia, ar jie kažką atbaido, tikrai negalima atsakyti, tikrai ne. Ar visiems žmonėms saugu naudoti tokius produktus, ar yra tam tikra žmonių grupė, nežinau, amžiaus kategorija, kuomet nerekomenduoja? Be jokios abejonės, reiškia, sunkiau bet kokį apsinuodijimą, ko gero vaikai reaguoja, bet kokią chemiją. Tai. Jie yra lengviau pažeidžiami ir paprastai kūdikiai, sakysim, iki 2-3 metų iš viso neturėtų būti ant jų naudojami. Šiaip, jeigu šnekam bendrai apie tos repelentus, jie iš principo yra skirti naudoti ant žmogaus odos arba ant drabužių. Tai jeigu yra galimybė pasirinkti, tai visą laiką patartina naudoti geriau ant drabužių, o ne tiesiai ant odos. Taip. Į mišką, sakysim, jeigu einam, tai taip, vis tiek apsirengę einam, nu neinam vien tik su glaudėmis, sakysim. Ne? Pležė, jeigu saulė kaitina, tai rodų ko gero nelabai būna. Taip, to labiau erkio. Vaikams visą laiką, kuo mažesnis, reiškia, tuo labiau atsargiai reikėtų naudoti. Jokiais atvejais, kuo mažesnis vaikas, nereikėtų duoti pačiam naudoti, jokiais būdais. Tai visą laiką yra, jeigu teisėtas repelentas yra, tai visą laiką būna parašyta etiketė. Tai yra privaloma. Be šito nei vienas nėra autorizuotas be tokio įspėjimo. Taip, jeigu kūdikius norim apsaugoti, vis dėlto ant odos jokiais būdais negalima, vis dėlto kūdikiai tai paprastai būna vežimėlyje arba rankose, tai iš pradžių drabužėlius papurkšti, o jeigu lopšyje, tai ten lopšio kraštus galima papurkšti, jokio skirtumo nėra, taip. Ir kai išdžiustas repelentas, tada galima kūdikį aprengti, tai jokio skirtumo nebus. Tas pats poveikis taip pat baidys, kaip ir štepus. Reiškia, tą kūdikį, tik sakau, tepti jokiais būdais negalima. Purškiami repelentai, irgi, nu, irgi tai būna parašyta visą laiką, tai privaloma. Parašyti, taip, ir laikytis, aišku, kiekvienas vartotojas gali spręsti, ar jis laikysis ar ne, bet primiktinai siūlyčiau laikytis to, kas parašyta. Taip, į veidą nesipurkšti, nu. Nu, neskirtas purkšti veidą. Paprastas būdas, reiškia, jeigu jau norit veidą būtinai teptis, veido oda visą laiką yra jautresnė, taip, negu kokio kulno ten ar rankų. Taip, tai ant rankų pasipurkšti šiek tiek patepti, kad ant lūpų nepatektų. Ai, tas standartinis su dietiltolamidu, sakysim, ten, kur apie pusę yra tų pavadinimų. Tai jis labai kartus yra, reiškia. Tai vien dėl to, ne vieną kartą paragavus, tai taip. Ir į akis gali patekti, nemalonu, aišku, bus tam lūpa, ant lūpų pateks, ant ausų, taip, ne. Ir sakau, vaikams jokiais būdais neleisti patiems naudoti. Asmeniškai aš, sakysim, naudoju repelentus irgi, mėgstu grybauti, mėgstu miškeriot, tai veidą noriu aš apsaugoti, visą laiką su kepurė būnu, ypač kai miške, sakysim, taip, dėl kitų priežasčių, ne dėl apsaugos, ten, kad varai nekristų, ten šakas ar dar kažkas, tai, ar ne. Tai va, tai nusiemu tą kepurę, papurškiu snapelį, papurškiu iš nugaros ant kepurės ir ant galvos susidedu. Ant savęs aš nepurškiu. Kadangi paprastai striukė būna irgi, tai ant striukės rankogaliu prieš užsivilkdamas papurškiu ir kelnių apačią. Tai. Paprastas visiškai dalykas, atrodytų, kojines galime papurkšti, pačius batus apie purkšti. Tai čia apsaugai nuo erkių, sakysim. Jokiais būdais, aišku, irgi negalima naudoti repelentų ant drabužiais pridengtos odos. Drabužiai apsaugo nuo odų šiaip jau. Tai. Ir tai irgi yra visą laiką parašyta. Ant pažeistos kokios nors odos, tenai, jeigu oda dėl kažko tai yra išberta ir taip toliau, papildomų to krūvio nereikia. Ir tai visą laiką būna etiketėse parašyta. Tai parašyta ne šiaip su. Taip. Jūs minėjote, kad visi preparatai, kurie atsiranda Lietuvoje prekyvietėse, jie yra jau patikrinti ir sertifikuoti. Ne. Ne, taip turėtų būti idealiu atveju. Kodėl taip nėra? Na, žinot, tai atsiranda, reiškia, ir įvairių kitokių dalykų, kurių neturėtų būti, reiškia, prikyvėtis, ar ne? Supranta, taip lygiai taip pat ir su biociniais produktais. Kaip tada žmogui žinoti? Taip. Tai vienas iš teisės aktų reikalavimų, kaip
turi būti paženklintas, teisėtas biocinis produktas, tai yra ir repelentas šio konkrečio atveju. Turi būti nurodytas biocinio produkto autorizacijos liudijimas etiketėje. Liudijimo numeris. Taip. Nėra tokio. Yra labai didelė tikimybė, kad tai nelegalus ir, sakyčiau, aš, reiškia, nematęs tų visų dokumentų, tyrimų, domenų, jokių, nieko negalėčiau. Visų dėties nematęs, negalėčiau pasakyti, reiškia, na, čia yra žmogaus pasirinkimo teisė, reiškia, šiek tiek pigiau, žinot, bus tai. Kadangi nereikėjo tirti to, kas ten parduodama kaip repelentas, nei tirti, nei procedūrų visų praeiti įteisinimu, tai ko gero pigiau yra, ne, tai. Tai ten, kiek jisai saugus ir kiek jisai efektyvus, tai jau klausimas, reiškia. Nu, yra loterija, žinot, yra. Galbūt bus iš tikrųjų, galbūt. Negaliu to pasakyti, bet čia kaip pasiseks tam žmogui. Kad jau prakalbam apie tas žmonių klaidas, kurias daro karts nuo karto, kokias galėtumėte išskirti dažniausias klaidas, kurias žmonės daro naudodami arba nenaudodami repelentų? Ko gero, pagrindinė klaida, kai naudoja jo per daug ir kai jo nereikia naudoti. Kai jo nereikia naudoti, ko gero. Nu, sakysim, dienos metu apsauga nuo odų, nu, atviroje vietoje, nu, ar jos reikia, iš tikrųjų reikėtų apie tai pagalvoti. Paprastai dienos metu, kai šviečia saulė, odų jūs nerasit, ar ne? Taip. Galbūt kitas dalykas, kad per dažnai naudoja, atrodo, kad, sakysim, ten mažai veikia. Nu, kaip jau sakiau, tos absoliučios apsaugos nuo šitų repelentų negali būti. Ir net jeigu odas, sakysim, nutupė ant odos, tai dar nereiškia, kad jis taip pat nenuskris. Sakysim, iš savo patirties aš jos irgi naudoju, tai žinau, kad būna, kad nutupė, bet labai greitai įsigasta ir taip pat nuskrenda. Reiškia. Nereiškia, kad neefektyvus. Tai, kad per daug ir per mažiem, ko gero, vaikam. Iš tikrųjų, aš suprantu rūpestį tėvų, kai savo tą mažą kūdikį nori apsaugoti. Iš tikrųjų, ten kūdikiam tas uodo, sakysim, įkandimas su erkiam, sakysim, tai ne, ko gero, nėra ten šansų, ar ne, kad erkia pas kūdikį, ten vežimėlį užliptų pati kažkaip, tai ko gero nėra, taip. Bet tas, sakysim, uodo įkandimas, ko gero, tas didesnė reakcija uodo sukelia patinimą, paraudimą, vaikas gali ten neramus būti, ypač jeigu daugiau uodų sukandžia, žinot, nu, jautresnė ta uoda. Taip, bet vis dėlto pačio kūdikio nereikėtų taip. Tikrai. Nu, papildoma ta chemija. Labai ypač atsargiai sakau. Ir neduot vaikam ten mažamečiams patiem naudot. Nu, iš tikrųjų, aš kažkada domėjausi daugiau, kai reikėjo tos pirmuosius autorizuot biocidinius produktus su to dietiltolamidu standartiniu. Ne? Tai čia apie prieš 10 daugiau metų buvo. Tai tos informacijos, sakysim, iško. Ne? Tai 100 milijonų žmonių pasaulyje, reiškia, naudoja, kiek tai yra žinoma, ko gero daugiau naudojama. Būtent tos repelentus su dietiltolamidu. Ir per metus du vaikai, reiškia, miršta. Iš to 100 milijonų naudotojų, tai du vaikai miršta. Miršta kodėl, reiškia? Už tai, kad tėvai nedaro to, ką privalo daryti. Gavo patys vaikai, didesnis kiekis buvo, išgėrė. Taip. Dabar, sakysim, tokių šansų apsinuodyti Lietuvoje yra mažiau, tie buteliukai mažesni yra. Ten anksčiau būdavo ir didesni, pakankamai dideli tie buteliukai. Taip. Ir šiokio tokio kitų apsaugos priemonių, sakysim, taip. Bet vis dėlto tai, kas parašyta, yra toje etiketėje, jeigu autorizuotas biocidinis produktas. Taip. Tai yra gyvenimo patikrinta ir praktikos patikrinta. Tie visi reikalavimai, patarimai, tai yra daug metų, daug žmonių, reiškia. Tai va. Dar baigiant mūsų pokalbį, jūs minėjote, kad šiuo metu jau atsiranda rinkoje ir natūralių produktų gaminami iš įvairių augalų. Kiek tai yra efektyvios priemonės? Ar gali jos konkuruoti? Be jokios abejonės gali konkuruoti. Gali. Sakau, bet tai kiekviena lazda turi du galus, sakysim. Ten, jeigu natūralios, nu, gal vėl pradėtumėm tą diskusiją, bet nevertėtų. Ką reiškia natūrali, ką reiškia nenatūrali. Reiškia, biocidinio produkto nėra natūralaus, nei vien. O net jeigu iš tikrųjų jis būtų natūralus, kaip sakysim, lavandų aliejus veiklioja medžiaga yra taip, tai yra draudžiama sakyti, kad tai yra natūralu. Draudžia teisės aktai tą sakyti. Taip. Tai,
sakysim, jų galbūt šiek tiek daugiau reikia, galbūt trumpiau veikia šiek tiek. Ne? Tačiau jie yra automatiškai ir sveikatai mažiau galbūt pavojingi. Nu, iš tikrųjų, tai yra balansas tam tikras. Kokia nauda ir kokia kaina ir kokia žala. Šiaip jau, kalbant apie uodus, tai čia pasirenki tą pats balansą. Kainos, naudos santykiai, reiškia, sakysim, trumpiau veikia, bet jis yra malonesnio kvapo ir sakysim, gal mažiau paveiktų. Nors sakau, tie, kurie yra autorizuoti, visi saugus, bet kokia atveju. Kitas dalykas tai yra cheminis preparatas, jis veikia ilgiau, jeigu didesnė jo koncentracija veikliosios medžiagos tame produkte. Bet tai yra chemija, kaip ten bebūtų, ir jeigu padauginsi, vėlgi gali būti ten, nu, neturėtų būti, bet iš principo gali, ypač jautriem žmonėm, kas būna labai retas atvejis, bet gali būti kažkokia tai ten neigiamo poveikio. Vis dėlto ta chemija praeina pro odą, patenka į organizmą. Jeigu naudosi ten 10 kartų į vasarą ar 20 kartų, nu, tikrai nieko negalėtų būti. Bet jeigu naudosi nuolat, tai tepsi didelius odos plotus, taip iš tikrųjų gali atsitikti. Nemalonus dalykai. Iš tikrųjų, tie repelentai yra efektyvūs, jų nereikia. Gal ta klaida, sakysim, per dažnai naudoja ir gal per daug tepas. Jų iš tikrųjų labai nedaug reikia. Nu, dar reikėtų žiūrėti koncentraciją, kuo mažiau koncentruotas, reiškia, to daugiau jau reikėtų, taip, bet nu, standartiškai vidutinį įmant produktą, vidutinį repelentas, dažniausia pasitaikantį, tai jau visiškai labai nedaug reikia. Tik tai dar ką reikėtų atkreipdėmės, jeigu tai yra cheminis, o ne natūralus, dėl natūralių, aš to pasakyti, negalėčiau, bet irgi reikėtų pabandyti atskirai, bet cheminiai gali gadinti, dėmes atsirasti nuo jų ant drabužių. Sakysim. Bet aš, pavyzdžiui, aš asmeniškai, kaip žmogus, turiu specialius drabužius eiti grybauti, meškerioti, reiškia, ten man nesvarbu, reiškia. Dėmes atsiras, neatsiras. Ir taip. Gimtadienių, ir vestuvių švesti gamtai, ir tuomet jau tų dėmių nesinori. Taip. Tokia atveju, taip. Į gimtadienius laukia, ir taip paprastai vakare bus, taip. Tokia atveju yra ten kiti būdai, sakysim, taip, iš tikrųjų, taip. Kągi, dėkoju Jums labai už pokalbį ir už papasakotus dalykus, kaipgi galima apsiginti nuo vabzdžių, naudojant įvairias priemonės. Aš klausytojams priminu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbėjau su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento produktų vertinimo skyriaus vedėjų Sauliumi Majumi. Dėkoju, Sauliu, Jums už Jūsų laiką. Dėkoju ir visiems klausiusiems laidos ekspertai patarė. Aš Darius Matas su Jumis jau atsisveikinu ir primenu, kad visus laidų įrašus galite rasti Žinių radio archyve tinklapyje žiniuradijas.lt. Iki. Jūs klausotės Žinių radio.